Sveiki, bičiuliai ir bičiulės, aš esu Aurimas Perednis, esu žinių radijo žurnalistas ir šio, tikiuosi, gyvo ir įdomaus ir interaktyvaus panelio moderatorius. Mes kalbėsim apie Šengeną, kalbėsim apie tai, žinot, Šengenas yra 26 valstybių erdvė, kurioje nėra sienų, nėra pasų kontrolės, keliaujam laisvai ir ministras dar čia prieš diskusiją prisiminė laikus, kai keliaudavom su ilgai sustojimais pasienyje, kuomet įlipdavo policija, milicija ir tikrindavo mūsų veidus, pasus ir prekes. Dabar to nėra. Didžioji dalyje ES šalių to nėra ir tuo džiaugiamės. Tai yra pats turbūt svarbiausias ir akivaizdžiausias žmonėm Europos integracijos įrodymas, kaip veikia laisvas žmonių ir prekių judėjimas. Tačiau paskutiniais metais Šengenas išgyvena daug turbulencijų. Lėktuvų terminais kalbant, yra diskusija apie tai, kiek ta erdvė apsaugo visuomenės ir valstybės nuo migracijos nelegalios, terorizmo, kitų dalykų. Mes kalbėsim ir apie juos. Viktoras Orbanas, Vengrijos premjeras, sako, kad migracija yra trojos arklys Europoje, per ją atvyksta daug blogio. Kanclerė Merkel laiko tai dideliu Europos privalumu ir gailestingumo įrodymu. Nuomonių yra įvairių ir tai, kas vyksta dabar Šengeno erdvėje, mums netrukus vidaus reikalų ministras pristatys. Aš tiesiog dar porą žodžių apie formatą. Diskusija yra interaktyvi, aš jau minėjau, mes džiaugsimės jūsų klausimais, kritika, siūlymais, jūsų reakcija yra visada mus labai džiuginanti. Tai turėkit tą omeny, galėsit reaguoti, replikuoti, kritikuoti, užduoti klausimus, ieškoti atsakymų draugės su mumis. Taigi, kviečiu vidaus reikalų ministrą Eimutį Misiūną. Trumpai, ministrė, kelios jūsų įvadinės tezės apie Šengeną, apie tai, ką jūs diskutuojat su kolego ministrais Europos Sąjungoje susitikę, kas laukia Šengeno, kokios problemos Šengene. Žodis jums. Taip, laba diena, diskusijų dalyviai. Na, esu vidaus reikalų ministras. Esu. Ir manau, kad Šengenas tai yra tikrai puikus pasiekimas Europos Sąjungos valstybių. Galime laisvai judėti, judėti gali laisvai ir prekės, ir jauni žmonės. Taip, susidurime su tam tikromis problemomis, iššūkiais, bet tai yra sprendžiama. Taip, tiek pradžiai, o sekant diskusijas galima nujausti, kad su Šengenu nėra viskas gerai, turbūt. Galima taip apibendrintai sakyti. Kas negerai su Šengenu? Na, su Šengenu, jeigu taip labai tiesmukiškai kalbant, tai su Šengenu viskas yra gerai. Valstybės sienos, vidinės valstybės sienos atviros, Lietuvos tiek ir visos Europos Sąjungos piliečiai gali laisvai keliauti, bet aišku, turime rūpestį dėl Šengeno erdvės išorinių sienų apsaugos. Kaip mes puikiai žinome, Lietuva yra atsakinga už 1070 km apsaugą, išorinės Europos Sąjungos sienos apsaugą. Ir jeigu turėtume gerai saugomas sienas, iš principo Šengene problemų nebūtų. Taigi turime, aišku, iššūkį, štai Italija, Graikija turi iššūkį su nelegalia migracija per Viduramžio jūrą, bet vėlgi tos problemos yra žinomas, sprendžiamas, Frontexas pasitelkęs įvairias solidarumo priemonės, kuriuose dalyvavo ir Lietuva, na, kontroliuoja situaciją. Negalima sakyti, kad jinai nekontroliuojama ir beviltiška. Aš daugiau žiūrėčiau į pozityvo, nei, kaip jūs citavote, Vengrijos politiką negatyvo. Taip, aš dar noriu prijungti prie diskusijos ir Arnoldą Pranckevičių, Europos komisijos atstovybės Vilniuje vadovą. Gal jungiamės tada sėdimo į motoriko, jeigu galima jūs pakviesti. Ir kadangi mano toks darbas, Arnoldai, kaip žurnalisto, visą laiką palaikyti tam tikrą nervą diskusijai, palaikyti tam tikrą įtampą, kad ji gyvesnė būtų ir žmonėm būtų aktualiau ir įdomiau. Tai šiandien atsivertus tą patį Google portalą, suvedus Schengen, Schengen's Future, galima rasti tokių epitetų, kad Schengenas miršta, Schengenas mirs, Schengenas jau gal miręs kai kam. Ir tai sako ne šiaip atsitiktiniai žmonės gatvėje, bet tokio lygio politikai kaip Nicolas Sarkozy ir kiti. Ką jūs galvojate apie Schengeną ir apie jo ateitį? Na, Nicolas Sarkozy mirė kaip kandidatas į Prancūzijos prezidentus, tai turbūt neverta apie jį šnekėti. O aš renkuosi. Aš atsiprašau, tik Žygimantą Pavilionį pristatysiu, mūsų panelio dalyvių Seimo narį. Tik Žygiui atvykus iš Kaišiadorių, iš tikrųjų
Atsakant, Aurimai, jūsų klausimą, aš renkuosi gyvybę nemirti. Ir manau, kad ES ir Schengenas, ir euras, nepaisant visų blogiausių, galima sakyti, scenarijų, minčių ir daug blogų pranašų, ne tik, kad išliko, bet ir stiprėja. Ypač šiemet, kai ES vis dėlto mobilizavosi, vis dėlto susijėmė, konsolidavosi ir ima spręsti problemas. Stiprėja kuria prasme, kad kai kurios šalis truputį priveria sienas ir laikinas kontrolės įveda ar ką? Ne, tai yra labai holistinis ir platus spektras dalykų, kurie įvyko per pusantrų metų nuo didžiausios migracijos krizės nuo antro pasaulinio karo laikų. Kas atsitiko per tos pusantrų metų? Pirma buvo įkurta ES sienų ir pakrančių apsaugos tarnyba, pirmą kartą istorijoje, kuri turi ambiciją iš tikrųjų turėti apie 2-3 tūkstančius ateityje ir daugiau turbūt pareigūnų, kurie bus mobilus ir greitai dislokuojami į krizės vietas, ar tai būtų Graikija, ar Italija, Ispanija, ar kitos teritorijos. Antra, Frontexo agentūra, kurią minėjo ministras, iš tikrųjų šiandien yra daug stipresnė, 3 kartus padidintas jos biudžetas ir ši agentūra, kuri atsakinga už sienų apsaugą, šiandien veikia daug efektyviau ir sklandžiau. Trečia, vis dėlto Italijos ir Graikijos valstybės irgi išmoko pamokas, įkūrė taip vadinamus perskirstymo centrus, relokacijos procesas sunkiai, bet vyksta. Ir iš tikrųjų mes matome, kad ES mokosi iš praeities pamokų. Dar vienas svarbus aspektas yra Sofijos karinė misija Viduržemio jūros baseine, kuri būtent ir buvo pasiųsta pirmoji tokio tipo ES misija kovoti prieš nelegalų verslą, galima sakyti, nelegalų verslą, kur užsiėmė banditai artimuose rytuose ir Šiaurės Afrikoje, bandydami nelegaliai gabenti nuo karo ar konflikto bėgančių žmonės, žadėdami jiems rojų, paimdami iš juos galbūt netgi paskutinius pinigus ir nebūtinai garantuodami ne tik tai pasiekimą kranto, bet dažnai ir pražudydami jų gyvybę ir jų vaikų gyvybę. Tad visas šitas nelegalus verslas stipriai yra pažabotas ir sustabdytas. Ir jeigu žiūrėti skaičius, prieš pusantrų metų, kai na, didžiausias amplūdis iš Sirijos konflikto žmonių kėlėsi iš Turkijos į Graikiją, tuo metu per dieną apie 10 tūkstančių žmonių bandydo perplaukti jūrą. 10 tūkstančių žmonių. Čia geras Lietuvos miestelis, ar ne? Šiandien su visais jau šiais instituciniais ir kitais sprendimais vietoje ir su ES ir Turkijos sustarimu, šis skaičius sumažėjo iki 70-80 žmonių per dieną. Tad labai didžiulis pokytis ir iš esmės migracijos problema kaip tokia yra suvaldyta, nors žinoma, kad problemos iki galo nėra išspręstos. Ir čia reikės dar daug politinės valios, ypatingai kuriant ir bendrą migracijos politiką, kuriant bendrą prieglobsčio politiką, toliau stiprinant išorės sienas ir turint strategiją, kokios mes norime legalios migracijos, kaip mes suprantame pabėgėlio sąvoką ir prieglobsčio politiką. Čia aišku, kad politikai, pagrindiniai ES valstybių vadovai dar turi padaryti daug namų darbų. Aš noriu paklausti jūsų tiesiai. Visą tą srautą, kur paminėjot, visi puikiai atsimenam televizijos rodytą vaizdą. Graikija gavo labai daug pylos už tai, kad praktiškai viską jėmė, nieko nestabdė, nieko netikrino ir dėl to kai kurios ES šalis priverdinėjo sieną tais argumentais remiantis. Kaip jums atrodo, tai buvo klaida visus priimti ar ne? Ar reikėjo labiau tikrinti? Turime du pavyzdžius. Štai ES, Graikija, Italija. Turime ir pavyzdį Australijos. Taip. Kurioje labai griežta imigracijos politika. Singapūras, žiūrėjau, per metus 3 priima žmonės. Taip. Ir, na, bet suprantame mes ES politiką žmogaus teisų kontekste. Vis dėlto tikrai ES turi prioritetą išsaugoti žmogaus teisės ir, na, Sofijos paminėtas pavyzdys kartais atrodė, kad jie kaip tik padeda kontrabandistam gelbėti ir perkelti nelegalius imigrantus į žemyną, nei jie dirba prevencinį darbą. Sakykime, nes, na, plaukia, tikrai yra labai aiškus atvejai, plaukia su tom guminiam valtim, pamato kareivių laivą, valtį praduria, pradeda skęsti, nu ir faktas pagal teisės aktų reklamą, kareiviai turi gelbėti skęstančius, na, ir jie persikelia į laivą ir pato... Ir jie pasako, aš neturiu dokumentų, aš esu toks ir toks. Gabena į Italiją ar į Graikiją ir
toks mechanizmas buvo išdirbtas, taip pat ir šiemet irgi naujas buvo mechanizmas atrastas, tai NVO praktiškai irgi įsiterpė į tą sritį emigrantų perkelimo, tai Italija Europos komisija inicijavo svarstymą kodekso elgesio, kad vis dėlto užkirsti kelią tokiom organizacijoms perkelti migrantus. Vis dėlto Europos komisija ir Europos Sąjunga labai stipriai dirba, kaip ir Arnoldas minėjo, Afrikos žemynė, Libijoje, tikrai su pareigūnais, kurie stiprina sieną, trukdo ir kovoja su kontrabandininkais, kontrabandininkų sulaikinėja, yra pavyzdžių, kai berods dabar Italijoje nuteisti asmenys gabenę migrantus ir iki 90 laisvės, metų laisvės atimimą yra gavę, tai labai rimtos bausmės ir tai tas rezultatas matomas. Tikrai yra pažymos, kuriuose rodoma, kad migracijos rautais galima sakyti suvaldyti, praktiškai sumažėja kelis kartus, na ir tai yra gero darbo rezultatas. Suvaldyti ir matyti ne vien dėl gero darbo, bet ir dėl didžiulių Vokietijos išmokų Turkijai, kuri prisuko tą kranelį pabėgėlių, kaip yra kalbama. Aš prieš įtraukdamas žygį paviljonį noriu auditoriją kažkaip mėginti irgi įtraukti. Aš pristačiau du požiūriai į pabėgėlius, į migraciją yra Viktoro Orbano, Vengrijos premjero požiūris, kad tai yra Trojos arklys, kad migracija yra Trojos arklys terorizmui, toks yra požiūris, ir Angela Merkel, kuris sako, kad na, mes turim būti gailestingi, humaniški, priimti žmonės visus ir kiek įmanoma padėti jiems. Galiu paklausti, kas iš jūsų pritarė labiau Viktoro Orbano požiūrį, pakelkit rankas. Kas iš jūsų pritarė labiau Angelos Merkel požiūrį? O visi kiti neutralus. Žygimantas Pavilionis, kam labiau pritarė, Orbano ar Merkel? Aš suprantu vidurio Europos poziciją ir manau, tiesą pasakius, šis diskusijos sąsajos tarp Šengeno ir pabėgėlių yra mums primestas tos pačios Vokietijos. Jūs turite suprasti, kad tokie žaidimai žaidžiami kiekvieną dieną Briuselėje. Jeigu matom, kad kažkokia šalis reikia privers kažką daryti, susieja dalykus, kurie jai aišku svarbus. Taip, mes dėl Šengeno erdvės labai daug kovojom kartu su kitais vidaus reikalų ministerijos vadovais, kurie labai daug padėjo. Nes atsiminkim, kad į Šengeną mes įstojom vėliau negu į Europos Sąjungą ir aš dar pats atsiminu su amžinatilsio Kačinskio komanda, juokingai, bet kirtome pirmieji sieną iš Lietuvos pusės, įžengėm į Lenkiją, kai tos sienos jau nebebuvo. Nors kažkada Komorovskis pasakojo, kad jį tėvas vesdavo ir jie ten melsdavosi prie tos geležinės sienos, sakydavo, va čia tavo tėvynė. Tai mes tą sieną įveikėm, mes tą tikrai vertiname, bet nereikia sieti pabėgėlių ir Šengeno. Nes aš galiu kitą sąsają padaryti, ko mūsų diplomatija šiuo metu akivaizdžiai nedaro. Pavyzdžiui, žinot, yra toks samitėlis, kuris artėja, rytų partnerystės vadinasi, estų pirmininkavimo metu. Ir aš pasakyčiau taip, mylėjai, jūs daro tokią sąsają, o aš tada daryčiau sąsają dėl Ukrainos narystės perspektyvos. Nes man tai svarbu, ten mano broliai miršta, 10 000. Ir miršta dėl to, kad kažkokie vaikinai ir merginos Vokietijoje ar kitose šalyse nenubrėžė Rusijai tam tikrų raudonų linijų. Nenubrėžėm, tiesą pasakius, NATO Bukarešto samite, parodėm žalią šviesą rusams, kad okupuot galima tas valstybės ir jie jas okupavo. Ir aš čia perinu prie tokio kitokio mąstymo, dėl kurio beje ir ponas Sarkozy su manim sutiktų, jeigu tu nori tos pabėgėlius sulaikyti, tu turi nubrėžti tas teritorijas ir tu turi užimti tas teritorijas labai toli į priekį. Ir vietoj to, kad reaguoti į tos pabėgėlius ir po to gaudyti ir čia skirstytis tarpusavį, tu pats turi kurti tą gėrį, stabilumą ir eiti į priekį. Jeigu mes Ukrainai būtume suteikę NATO narystės perspektyvą ir jai me padavę, nebūtų jinai šiandien okupuota. Lygiai taip pat ir į Gruziją nebūtų Rusijos tankai važiavę, ką prezidentas Adamkus ne vieną kartą minėjo. Bet kažkodėl neužteko dvasios Berlyne tą padaryti. Bet tačiau šiandien užtenka dvasios Berlynui mums laužyti kaulus ir sakyt, kad va, vyrai, žinot, šiandieną išjungsim, jeigu nepritarsite mūsų kvotų politikoj. Taip, todėl aš suprantu vidurio europiečius, nes atsiminkite ir dar vieną dalyką, kad nuostabi Europos Sąjunga turbūt pirmą kartą pritaikė kvalifikuotą daugumos balsavimą. Iš esmės mums užlaužė ranką šito klausimo. Kas nėra šiaip įprastas dalykas Briuselyje, ką puikiai žino Arnoldas, paprastai taryboje priimam visi sprendimus konsensusu.
Reiškia, neužteko kažkam kantrybės. O kantrybės reikia tokiais klausimais, nes kaip kai kurioms šalims nervai net laiko, pavyzdžiui, Britanijoje breksitai prasėda. Tai ar mes norim daugiau breksito, ar mums reikia biški šiek tiek kantrybės ir jautrumo ir sugebėjimo į tą problemą kitų kampų pažvelgti. Tai vat aš dabar metu jums iššūkį ir sakau, kodėl mums nesusieti šitos problemos su rytų partnerystės summitu. Aš kitą savaitę važiuosiu su geriausiais Vokietijos, Amerikos ir kitais strategijais, mes susidarysime kambarį ir mąstysime, kaip tą rytų partnerystės summitą padaryti rezultatyviu. Kodėl apie jį niek šiandien nešneka? Turbūt šitoje erdvėje nėra nė vienos vietos, kur mes šnekėtume apie rytų partnerystės summitą. O kodėl? Atsiminkime, kas buvo 13 metais mūsų pirmininkavimo metu. Tai buvo esminis renginys. Atsiprašau, bet žinom, kas prasidėjo po visų šitų sprendimų. Ukrainiečiams tai buvo lūžio taškas. O kažkodėl mes apie tai nekalbam, ne? Kažkodėl mes faktiškai pasiduodam Vokietijos spaudimui ir šiandien šią temą labai gražiai su jumis gvildename. O gal turėtume jiems primest savo darbotvarkį ir sakyti, okei, mylėjai, o kur narystės perspektyva Ukrainai? Narystės ir kad už Šengeno perspektyvą turėtų būti. Kas nori? Jie turi būti mūsų nariais. Jie dešimtis tūkstančių gyvybių yra paguldyta su, galim sakyti, europietiškom vėliavom, nes jie tikrai nori būti europiečiai. O mes to atsakymą jums nepateikėme. Mes sakom jiems reformuokitės vaikinai, asociacijų sutartis tvarkoj, bet žinot, su narystės perspektyvė, ar tai yra teisinga? Taip. Taip, papildant dar, tai norėčiau priminti, kad, sakot, nėra žingsnių. Yra, tai dabar Ukraina turi bevizį režimą. Europos Sąjunga tikrai žengta, sakyčiau, labai svarus žingsnis, palaikant ukrainiečių piliečių teisę keliauti į Europos Sąjungą. Ir manau, negalima galbūt taip staigiai, greitai priimti sprendimus, brėžime naujas NATO ribas, sienas Europos Sąjungos, Šengeno. Vis dėlto, kaip jūs puikiai žinote, Rusija yra labai rimtas politinis žaidėjas. Ir neatsižvelgti į jos grasinimus, interesus, sudėtinga. Aš štai politikas 9 mėnesius, bet ką supratau politikoj? Supratau tai, kad geriau maža taika nei didelis karas. Po truputėlį, keičiant požiūrį, lengvinant įvairius režimus, štai bevizis režimas, ir patiems gyventojams Ukrainos reikia susigyventi su Europos Sąjunga, įgyti kultūrinių įgūdžių, keisti mentalitetą, nes tam žinome, koks yra mentalitetas ir mes patys štai turėjome kažkokį mentalitetą, auga jaunimas, keičiasi požiūriai ir po truputėlį, sakykime, lygint mūsų mentalitetą su Vokietijos piliečių, Prancūzijos, Didžiosios Britanijos, dabar jau po truputėlį galim, bet iš esmės mes tikrai buvom kitokie. Galiu sureaguoti. Reaguokit. Vardant tos diskusijos. Matot, 9 mėnesiai yra tvarkoj, bet aš turiu 24 metus šitam reikale. Ir aš pasakysiu vieną. Kai tik mes pradam įsiklausyti ir nuleist galvas Maskvos spaudimui, mes pralošėm tą pačią minutę. Aš užaugau Reigano, Jono Pauliaus ir kitose dvasiuose, kurios, tiesą pasakys, jos yra mūsų senų kunigaikščių dvasios, o reiškia viena. Ne Rusija, mes nubrėžėm ribas tose teritorijose. Kada vakarai nenubrėžė ribų rytuose, Rusija, Kremlius eina į priekį. Ir tiesą pasakys, pereikim prie pabėgėlių ir Sirijos. Jeigu Obama būtų nuspaudęs vieną raudoną mygtuką 13 metais, mes neturėtume tų pabėgėlių. Mes kaip tik tada su prezidentė ir trim Baltijos šalių prezidentais buvo mūsų viršūnių susitikimas ir tai turėjo būti diena, kai Obama turėjo nuspausti raudoną mygtuką prieš diktatorių, kuris žudė 10 000 žmonių. Ir jis jo nenuspaudė. Visiškai hipotetinis pamąstymas ir negalėčiau pasakyti, jeigu būtų paspaudęs, būtų matot kitokią situaciją. Tiesiog problema, kad mes nuo Obamos laikų mes tų mygtukų nespaudžiame. Ir kada vakarai mygtukų nespaudžia ir nepasako aiškiai Kremliui, kad čia yra raudona linija, kai leidžia peržengti linijas, tai diktatoriai jas tikrai peržengia. 8 metus iš eilės demokratijos šitam pasaulyje žlunga. Paskaičiuokite, kiek liko laisvų šalių, tik dėl to, kad mes nesugebame gintis normaliai. Ir mes reaguojame į pasekmes. Tai šita diskusija yra silpna reakcija į tai, kas vyksta pasaulyje. O stipri reakcija būtų nubriežti ribą, priimti Ukrainą Europos Sąjungą ir NATO, priimti Gruziją Europos Sąjungą ir NATO, užtikrinti ten sėkmę ir pažiūrėti, kas Rusijoje vyks po 10-20 metų. Gerai, dėkui. Žygimantui, aš paimsiu mikrofoną ne dėl to, kad atimčiau, o dėl to, kad salės reakciją vieną kitą priimčiau. Gerai, klausimas, reakcija, komentaras, jeigu gali tik tai
identifikuokit save. Aš palaikysiu. Okay. Remigijus, laba diena. Dar grįžtant prie Vengrijos klausimo, ar ne? Orbanas ekonomiškai gerai susitvarko pilnai. Jisai saugo savo teritoriją ir galima būtų lygtai ir pagrysti, ar ne? Ir pateisinti. Tai vat, čia aš tiesiog nespėjau, reiškia, kada buvo Orbano politika aptarinėjama, ar ne? Kad jisai yra prieš emigrantus, bet jis ten vidu gerai tvarkosi. Suprantat? Ir jis todėl turi pilną teisę sakyti, aš esu šeimininkas ir aš mano požiūris yra toks. Taip, jisai to solidarumo, reiškia, pažeidžia labai daug, bet gali būti ir toks požiūris, ar ne? Jūs manot, kad... Tiesiog, aš tiesiog iškeliu diskusijai dar vieną tokią potemę. Ar ne, nes, o kaip mes į tai žiūrim? Nes mes lygtai ir tokie patys mažiukai. Ar ne? Gerai. Dėkui. Arnoldai, sureaguokit dėl Orbano. Kaip suprantu, populiarus žmogus Europoje jisai dabar. Ačiū už klausimą. Vladimiras Putinas ir Aleksandras Lukašenka irgi puikiai tvarkosi savo valstybėse. Ar ekonomiškai, ar politiškai nesvarbu. Neužmirškime, ką ponas Orbanas daro Vengrijai. Ką jisai padarė per 10 metų su teisės viršenybe, su žodžio laisve, su iš esmės demokratinėmis vertybėmis. Jeigu tu esi Europos Sąjungos narė ir įstoji į klubą, kuriame demokratija, teisės viršenybė, žmogaus teisės yra pagrindiniai principai, tai tu privalai laikytis visiems galiojančių taisyklių. Ponas Orbanas beig daugeliu požiūriu ir jūs nuvažiuokite Vengriją ir pakalbėkite su žmonėmis, iš esmės pastarosius 10 metų konsolidavo valdžią savo rankose, statė valdžios piramidę, draugavo su Vladimiru Putinu, statė, kaip jis vadino, neliberalią demokratiją ir taip puikiai tvarkosi savo valstybėje, iš esmės izoliuodamas ir nukenksmindamas opoziciją, iš esmės nukenksmindamas nepriklausomą žiniasklaidą ir pavergdamas kitą žiniasklaidą kaip valdžios ruporą. Jeigu tai yra jūsų tvarkymasis, kokį jūs norite matyti Europos Sąjungoje Lietuvoje, puiku, aš jūs sveikinu. Tačiau aš noriu gyventi kitoje Europoje. Ir čia iš tikrųjų Žygimanto išsakytos mintis man buvo pats geriausias populizmo ir demagogijos pavyzdys. Iš tikrųjų aš nežinau, ar Žygimanto tautybė yra lietuvis, ar lenkas, ar vengras, jeigu jisai išneka, kad mums išlaužinėjo rankas. Lietuva, ir ministras mane leis sumeluoti, palaikė sprendimą kvalifikuotos daugumos dėl relokacijos, visada nuosekliai ir sistemingai dalyvavo šioje politikoje ir realiai niekados nepalaikė oficialiai nei oficialios Varšuvos, nei oficialios Budapešto bandymo torpeduoti bendrą prieglaušio politiką ir pabėglių integraciją. Tad žinoma, kad nėra uždrausta būti Viktoro Orbano draugu, tačiau nereikėtų painioti žmonių minčių, kad tai buvo Lietuvos pozicija, ar mums kas nors išlaužė rankas, ar kad čia diskusija užsakė Vokietija ir yra kažkoks baubas konspiracinė teorija, kad mūsų visus čia valdo Berlynas. Ir ponė Seimo narė, apsispręsite, kas jūsų didžiausias priešas. Ar Maskva, ar Angela Merkel, ar Barackas Obama. Dar norėčiau papildyti, malti, solidarumo nėra one way. Ten one way solidarity, nu nėra tokios sąvokos. Jeigu yra solidarumas, jeigu dalyvavome solidarume, tai reiškia ne tik tai teikdami savo pareigūnus arba, sakykime, kitą pagalbą, bet yra ir perkelimas imigrantų, taip pat ir faktas solidarumas reiškia ir Europos Sąjungos lėšų gavimas, sakykime, įsisavinimas į investavimas į ekonomiką ir taip toliau. Dažnai kai kurios šalis supranta tai, kad vat štai Europos Sąjunga turėtų investuoti ir privalo investuoti į ekonominius projektus, milijardus eurų, bet štai kada jau reikia demonstruoti solidarumą persikeliant pabėgėlius, rodyti kitoms Europos Sąjungos šalims kaip Italijai, Graikijai pagalbą, solidarumą, tada jau mes atsitraukim, sakome, ne, mūsų piliečiai nesutiks, mes čia jau dabar užsidengėme saugumo vėliavą ir mums tai neįdomu. Bet štai investuoti milijardus į kelius, į infrastruktūrą, prašom, welcome. Tai mums labai... Gerai, kas yra priešas Maskva, Berlynas ar kas ten Obama, atsakykit ir dar tada klausimą. Aš atsakysiu taip, nėra didžiulio pasirinkimo tarp Obamos ir Maskvos, jeigu mes mąstytume Obamą pirmajam laikotarpį.
Taip, aš prieš perkrovimo politiką su Maskva, kurią Obama vykdė pačioj pradžioj, nes jis buvo Maskvos pusėje, labai atsiprašau. Ir mes kartu su vengrais ir kitais rašėm laiškus, kad tai yra blogai. Tai buvo man labai sunku, kaip ambasadoriai kovoti su šito požiūriu, bet ėmė vaikinas ir pakeitė politiką 13 metais, kada mes susitikom. Nes aš, negalit, nes aš noriu užbaigti. Nes aš pasisakau už sulaikymo politiką, sulaikymo, vadinasi containment, kuri nubrėžė aiškias ribas teroristam ir kitokiam autokratiniam valstybėm ir kurios aiškiai tą laisvės, demokratijos ir rinkos ekonomikos erdvės skleidžia su savo sprendimais ir aiškiom ribom, ko nebuvo iki šiol. Aš manau, kad ponas Trumpas tą padarys. Pažiūrėsime tiksliau, ar padarys. Jeigu jis priims sprendimą dėl Ukrainos apginklavimo, mano visi šaltiniai sako, kad priims pagal visą sąrašą, kurį pateikė ukrainiečiai, va tada ir bus nuviešta ta riba. Ir tada aš būsiu Trumpo pusėje. Kad ir kaip jisai bekalbėtų, aš būsiu žmogaus pusėje, kuris aiškia ribą nubrėžė Putinai. Ir dabar aš noriu užduoti klausimą Arnoldui Pranckevičiui. Ar jūs galite patvirtinti, kad sprendimas dėl kvotų buvo priimtas kvalifikuotos daugumos balsavimų tarybai? Be jokios abejonės ir teisingumo teismas praeitą savaitę, jį kreipėsi su skundu būtent Vengrija ir Čekija, nusprendė, kad tai buvo visiškai teisėtas legalus sprendimas ir jo privalo laikytis visos valstybės narės. Gerai, antras klausimas. Ar politiškai tai yra normalu, kai tokiais jautrais klausimais priimas kvalifikuotos daugumos balsavimų, tai yra neįsiklausant į visų valstybių nuomonę? Pasakyt, ką jūs apie tai galvojate. Didžioji dauguma ES sprendimų yra priimami kvalifikuotos daugumos, o ne vienbalsiškumo pagrindu, kaip gerai žinote. Kaip, net ir Lietuvos piliečiai, yra normalu, kad taip užlaužiamos rankos tokiais jautrais klausimas. Aš jau taip jeigu yra užlaužiamos rankos Viktorui Orbanui, kuris bando torpeduoti bendrą ES politiką ir rodyti ES ištikimybę humanitariniai pagalbai žmogaus teisėms ir tam, dėl ko ES yra garsi pasaulyje, taip, aš manau, kad tai yra legitimus politinis veiksmas, jeigu didžioji dauguma valstybių narių taip mano. Politinė valia yra svarbiausia. Mažuma ir vienas žmogus niekados negali nulemti daugumos nuomonę. Gerai, aš šitą mini dialogą šiek tiek prigesinčiau, įtraukdamas dar auditoriją, jeigu turit noro pasitaip, žinoma. Žemišką klausimą nuo aukštosios politikos. Dažnai tenka skraidyti lėktuvais ir neperseniausiai buvau Biškeke, kas nežino, Kirgizijos sostinė. Įvedė bevizį režimą ES piliečiams ir taip kaip pasienio tarnybų žmonės aptarnavo, aš tai pagalvojau su pavydu, kada tai bus Lietuvoje. Ir nesineikia... O kaip aptarnavo? Papasakokit, kas tam tokio jūs užvedė, kad labai gerą nuomonę. Kitas pavyzdys. Pagarbiai ta prasme aptarnavo, ta prasme, ką jūs turėjote omeny? Pasveikino, sveiki atvykę į Kirgiziją su šypsena, maloniai praleiskite laiką. Ir kitas nesenas pavyzdys su partneriu iš Ukrainos atskridome, Ukrainos pilietis turi ukrainietišką pasą, jam reikėjo pereiti per kitą pasienio kontrolės postą. Pase ant spaudų, nežinau kiek, nu ne dešimtis, o šimtai, kad jis keliauja po visą pasaulį ir kai jo paprašė parodyti, reiškia, ko tu uždavė tokius žeminančius klausimus, kaip kur važiuojate, kokiu tikslu ir paskutinis viršūnė buvo, paprašė, ar turite pinigų pragyvenimui Lietuvoje. Tai, sakau, užmuša tuomet kiekviena tokia maža smulkmena pasako apie šalies įvaizdį ir mūsų požiūrį į čia atvykstančius. Taip, ministras. Atrodo, tiek nedaug reikia tai problemai išspręsti. Gerai, apie manote, tai yra paslaugumą ir pirmą kontaktą. Jo, teisės aktų reikalavimuose įtvirtinta pasitirauti, kada trečiosios šalies pilietis atvyksta į Europos Sąjungą pasitirauti tokių klausimų. Tai tokie klausimai buvo užduoti. Na, o dėl pačio mandagumo tikrai mes su pareigūnais bendraujame, valstybės sienų apsaugos pareigūnas dėl kultūros ir aš suprantu, reakcija buvo dėl to, kad galbūt skrendant į Kirgiziją pamatyti europietį, tai yra wow, iššūkis, nu tikrai tai welcome, nu čia kažkas tai o kaip pas mus keliauja šimtai ir tikrai iššūkis yra suspėti, pasižiūrėti, sukontroliuoti. Dabar žinome, įvestas toks režimas, kad praktiškai privalo kiekvieną patikrinti asmenį, kuris patikrinimas užtrunka apie 30-40 sekundžių. Tai na, labai fiziškai, labai žmogiškai pasieniečiai būna pavargę, išsekę. Ir dabar taip reaguoti, na, apsikabinti tą šiltumą, rodyti, nu, galbūt... Taip, bet tie klausimai, kiek tu ten pinigų turi kišenį, ar dar kažkas čia yra privaloma, ir Berlyne, ir Romo, ir Paryžiuje jis juos gautų iš Ukrainos atskridęs.
Jeigu iš trečios šalies keliaujant, jeigu pareigūnui kyla įtarimų, tikrai jisai turi teisę pasitirauti. Ar galite, aš tai keliauju į Ameriką, visada klausiu, ar turite galimybę pragyventi tiek ir tiek laiko, kokiu tikslu atvykstate, ar turistas, ar dar vėlgi kažkokiais tais tikslai, kur gyvensite, giminaičiai, viešbučiai, jeigu turite, jeigu tokių klausimų nesakysi, kad bus įgražintas. Jokių čia... Supratau, tai, problemų nematot, Žygimantai, Arnoldai, šitoj vietoj. Aš apie, ne apie Kirgiziją, aš apie grįžtų atgal, jeigu galima, į mūsų diskusiją. Matot, aš noriu užbaigti šitą dialogą mūsų su Arnoldu vienu tiesiog teiginiu. Aš tik kalbėjau su mūsų atstovė prie Briuselį, nes Jovita Neliupšienė, ir jinai man patvirtino, kad ir mūsų nacionalinė politika yra tai, kad tokiais klausimais kvalifikuotos daugumos balsavimo, na atsiprašau, bet nenaudo. Taip, mes teismui paklūstam, mes esam teisinė bendryje, mes paklausim teismo sprendimui. Tačiau, na, įprasta praktika, aš labai daug laiko praleidau tos tarybos posėdžius, yra šitos atominės bombos nenaudo. Tai yra faktiškai, tau neužtenka kantrybės išklausyti žmogaus ir tu priemi sprendimą daugumos balsų. Aišku, tada mažiukai kenčia. Bet aš įstojau Europos Sąjungą ne tam, kad mūsų nuomonė būtų, taip sakant, na, neįvertinama. Aš, vat, žinot, už ką Damkus gavo metų europietį? Už tą, kad labai kantriai. Mes buvom su amžinatilsiu Kačinskiu vienam kambary, kai jį izoliavo visos valstybės. Visos valstybės vaikščiojo, na, nesakysiu, kas aplink stalą ir sako, lietuviai, eikim prieš Lenkus. Mes buvom vieninteliai tada su Adamkum, kurie gal ir nepritarė viskam, ką Kačinskis nori, bet mes buvom su jais. Ir už tai mes gavome labai daug. Tai buvo ta strateginė partnerystė, su kuria mes kalnus nuvertėm kartu. Bet Adamkui išteko kantrybės, nuėti pas Merkel ir Sarkozy. Mes sėdėjom, visas summitas laukė mūsų iki ryto. Ir įtikinti juos, surast kompromisą tam tikrą su broliais Kačinskiais. Ir po to jis gavo metų europietį ir Lisabono sutartis buvo pasirašyta. Va tai, aš tai dabar mums reikėtų Lenkų, Vengrų grupiai neužlaužinė, neteistis, nebaus, nesutinti kalėjimą. Suprantu, kad labai paprasta, nubaust mažesnius, pasakyti, kaip Prancūzijos prezidentas, mylėjai, dar, nu, ne vienas prezidentas taip sakė, nepraleido progą patylėti vaikinai rytuose, ne. Gerai, aš paklausiu auditorijos, bičiuliai, jūs atsakysite, aš tik, kas iš jūsų palaiko Žygimantą šitam ginče? Noriu kas iš jūsų palaiko Arnoldą? O jūs taip tarp girnų. Gerai, ir nuraminkit. Noriu sureaguoti. Jeigu pašnekovas nebūtų politikas, nesėdėtų Lietuvos Seime, aš sakyčiau, na, tikrai kalba iš tokios patirties ir neturi nacionalinės patirties. Bet dabar, kada ateiname mes į Seimą, ir štai kalbame apie reformas ir balsuom, ir kartais sprendimą lemia vieno Seimo nario daug geresnis pasirinkimas ar ten blogesnis. Ir tada galime irgi kalbėti, tai tada mes, jūs išlaužėt mum rankas, sakykime, dėl tam tikrų sprendimų nacionaliniam lygyje, neleisdami galbūt ten priimti vieno ar kito įstatymo, arba mes užlaužėme mažiesiems, sakykime, rankas priimdami dar kažkokį tą įstatymą, tai suprant, na, vėlgi tas analogijas galima labai žiūrėti. Mažas skirtumas tarp suverenių valstybių priimamų sprendimų taryboje ir visiškos federacijos, apie kurią jūs dabar šnekat. Na, mes dar nesame viena valstybė, kuri vadinasi Europos. Mes dar esame darinys, kur yra dalis nacionalinės komisijos atiduota komisijai, bet šioj vietoj mes sprendžiame taryboje. Taryboje taip nesprendžiama. Taryboje įprasta spręsti, ir Arnoldas tai turėtų patvirtinti viešai, yra sprendžiama dauguma 99,9% susitariant visom šalims. Labai retai naudojamas balsavimas. Labai retai. Tai tada, kai mes negalime... Bet šiuo atveju nebuvo įmanoma matyti susitarti, ir buvo visa kantrybė jau išeikvota susitarimą. O čia aš manau, yra, taip, aš manau, kad tai yra klaida. Nes tas atsiverimas tokiu būdu Vokietijos, kuris, na, kaip pasakyti švelniai, šiek tiek buvo interpretacija mūsų įstatymų šitoje srityje, buvo politinis apsisprendimas ponios Merkel, aš manau, turėtume teisę ir galimybę išklausyti kitų šalių, kurie turėjo kitą nuomonę. Žygimantai, aš trumpai jūsų paklausiu, ką reikėjo daryti, kai tas srautas eina į Vokietiją, į Austriją? Ką reikėjo daryti? Aš manau, visų pirma, tas srautas nebūtų atėjęs, jeigu, kaip minėjau, tam tikri raudoni mygtukai nebūtų. Gerai, bet jeigu jisai, ką tada daryti? Na, aš pasakysiu taip, ką pasakė man Izraelio generolas, kaip tik tuo metu, kai vyko tam tikri teroristiniai įvykiai Paryžiuje. Jis pasakė, vaikinai, na, jūs darot milžinišką klaidą.
Jūs darot milžinišką plai, jūs net netikrinat tų žmonių, kurie veržiasi. Aš patikrinčiau kiekvieną piršto anspaudą, kiekvieną akių rainelę. Nes žinote, kiek pas jūs yra dabar vienišų vilkų? 20 tūkstančių vienišų vilkų teroristų jau yra viduj. Dėl to, kad jūs taip gražiai atvėrėte sienas visiems. Po to jūs, aišku, teisintės, kad taip nevyko. Bet taip negalima buvo daryti. Reikėjo kiekvieną patikrinti, reikėjo pritaikyti visas procedūras. Taip, su miela širdim, jei esi pabėgėlis, jeigu na, yra skirtingi pabėgėliai, bet kodėl pirmose stovyklose Vokietijoje, pabėgėlių Sirijos stovyklose, 50% žmonių buvo iš Balkanų. Kaip čia taip gavosi? Netyčia, pakeliui, prisijungė. Wow, dėl to, kad mes absoliučiai jų nežiūrėjome. O po to stebimės, kad mūsų tiltai sprogo. Gerai, kodėl ministrė nežiūrėjom kiekvieno ir po valandą netikrinom? Ką reikėjo daryti? Ką reikėjo daryti, kada toks rautas plūstelėjo į Italiją ir Graikijos? Stabdyti ir neįleisti, tiesiai sako. Ką reiškia stabdyti ir neįleisti? Kur stabdyti? Jūroje skandinti laivelius? Ką reiškia stabdyti? Kurioje vietoje stabdyti? Neįleisti išlipti į Italijos ir Graikijos salas? Ar neleisti išplaukti iš Libijos? Tai čia labai geras klausimas ir reikia surasti atsakymą. Nu, nebuvo galimybės kitaip pasielgti. Nebuvo galimybės. Arba aptverti Libijos sieną, spigliuotą vėl ir sakyti, nelipkit į jūrą ir neplaukit per viduržymio, bet jeigu jie pradėjo plaukti, pradėjo skęsti, privalėjo tiek ir kareiviai, tiek ir kiti gelbėti ir vežti į salas ir tada prisijungia kiti mechanizmai, gerai, kurie ir buvo. Taip pat buvo tikrinami ir piršto antspaudai. Dėl tų 20 tūkstančių vienišų vilkų. Jūs skaitot duomenis tarybose, bendraujat. Iš tikrųjų tie skaičiai, ar 40 ar 20 tūkstančių visokio antraščių yra. Jie adekvatus ar jie spekuliatyvus labai? Nu, kaip pasakyti, ką reiškia vienišas vilkas? Nu taip, dauguma atkeliauja jauni, vieniši vyrai, jie vilkai, nu, gal jie kaip tik avelė. Teroristai, aš jums patikslinsiu. Tokiu būdu, tikrai negalima sakyti, kad jie teroristai. Štai turime tą problemą keletą metų ir žiūrėkime, kokius turime teroristinius įvykius. Tai dauguma juos atlieka Europos Sąjungai gimę. Ir užaugę. Bet yra ir pabėgėlių. Yra ir pabėgėlių, man regis, Vokietijoje įvykiai yra pabėgėlių. Yra vienetai kol kas. Kol kas yra vienetai ir ta problema, negalima taip sakyti, kad dabar jie tie visi, kurie kirto sieną ir yra dabar Europos Sąjungoje, daro va štai tą tokį chaosą, ten dalyvauja teroristinėse grupėse ir taip toliau. Žvalgybų duomenim yra 20 tūkstančių. Visos žvalgybos po kiekvieno teroristinį jos susitinka, jos aišku labai mažai dalinasi informaciją. Paklauskit mūsų žvalgybos žmonių. Iki 20 tūkstančių žmonių yra tokių vidaus rinkoje. Tai yra rimta grėsmė. Mes tikriausiai gauname skirtingas pažymas. Aš visgi norime. Taip, bet jeigu mes žinom 20 tūkstančių, reiškia, mes žinom tos žmonės, kodėl tada nieko su jais nedarom, ar kaip čia tai? Darom, bet matai, nebedarbiauja žvalgybos. Daug tai yra nacionalinė kompetencija. Ne, bet netiesa. Pereiti reikia ir mes matot, visą diskusiją pereina į gynybą. Vat jūs mane statot į tokią poziciją, iš tikrųjų. 100 000 žmonių eina, ką daryti su jais. Taip. Bet tai koks klausimas buvo? Bet principo, kaip sureaguoti gerai, Europos Sąjungos valstybėms, kaip grįžtam prie Sirijos, kur mes buvome tada, kai visas pasaulis, ir beje tas pats Prancūzijos prezidentas, buvo pasiruošęs stabdyti diktatorių Sirijoje. Viskas aišku, kuo galėjo baigtis šitas karas, baisus karas. Nesustabdėme. Ir mes mažiau mūsų pačių pozicija buvo tokia, ai, gal tos bombos, žinot, geriau taikiai. Ukraina tas pats. Aš grįžtu prie to paties klausimo. Kur mes buvome? Kodėl mes dabar to nekeliam? Kodėl mes, vat, kaip pavelės, nėra klausimo to. Aš bandau kelti su mūsų diplomatai šiandien klausimą, kodėl jūs nekovojate dėl narystės perspektyvos? Ai, žygi, ne perspektyvų, ne tas laikas, mes dabar užsiėmę, va čia visokie Orbanai, sprendimai. Tai ką tai reiškia? Reiškia galvą nuleidai. Kada Danai už mus kovojo, jie buvo vieninteliai, kurie mums tą narystės perspektyvą padarė. Taip, tai nėra iš karto, aš ministrė su jumis sutinku, bet prisiminkim Kopenhagos viršūnių tarybos sprendimą. Šios laisvos priekybos sutartį gali might in time lead to EU membership. 93 metais Danai mums tai iškovojo. Nu tai pakovokim, padarykim kažką, tada mes dirbsime su priežastimis, o ne pasiekmėmis. Dabar kas čia vyksta ir mane jūs spaudžiate į kampą, sakydami žygį, na va tokios pasiekmės, tai daryk kažką. Jūs su priežastimis nedirbat, jūs tos Europos Sąjungos sienų nestumėt į priekį. Sarkozy to norėjo, Sarkozy mus pasikvietė į Barcelono samitą ir jisai norėjo ką sukurti. Jisai norėjo sukurti faktiškai tai, ką mes darom su Ukraina. Visą tą Šiaurės Afriką, Magrebą, jis norėjo faktiškai, na, nepadaryti mūsų dalimi, bet buferį padaryti. Buferį sukurti, taip.
Dingo tas planas. Ne, Europos Sąjunga viena iš turi planų būtent taip, remti. Dar auditorija norėsiu įtraukti, dar Arnoldas sureaguos ir tada auditorija mikrofonas. Aurimas buvo atėmęs mikrofoną iš viso ir labai sunku reaguoti, kai net neturi mikrofono. Žinoma, ir Žygimantai, neprisimkite visos Ukrainos monopolį savo rankas, čia yra tikrai ir šioje salėje, ir daug kur daug žmonių dirbančių su ta šalimi ir padedančioje kiekvieną dieną. Visų pirma. Ir tai yra labai svarbu. Antra, yra be galo neatsakinga ir netgi, sakyčiau, klaidinga dėti ilgybę ženklą tarp pabėgėlių ir teroristo. Ta darė ir, jokios apimės, Marine Le Pen, ir Nigel Farage'as, ir Gert Wildersas, ir visi kiti patys garsiausi Europos radikalai. Jeigu jūs norite stoti jų gretą, sėkmės. Iš tikrųjų, didžioji dauguma Paryžiaus, Bruselio, Mančesterio, Barcelonos, Nicos, Londono ir kitų atakų įgyvendintų ir vykdytojų yra žmonės, kurie gimė Europoje pačioje, užaugė Europoje ir tai yra būtent didžiausia problema vidinės integracijos ir nepavykusių ir nesėkmingų integracijos schemų tiek Jungtinėje karalystėje, tiek Vokietijoje, Belgijoje, Prancūzijoje ir kitur. Priežastis tikrai nėra pabėgėliai iš Sirijos, kurie iš tikrųjų bėgo nuo karo, nuo konflikto, kuris lengva apie išnekėti sėdinčią ant šitų kietų ir minkštų suolų, tačiau jau šiandien yra pareikalavęs beveik 500 000 žmonių gyvybių. Ir prisiminkime tas antras srauto žmonių, kuris pradėjo bėgti prieš 1,5 metų, kodėl jis bėgo. Tai daugiausiai buvo vidurinės klasės žmonės, kurie bandė dar išlikti Sirijoje kiek įmanoma ilgai, kurie dar turėjo pinigų ir galimybių galbūt ten gyventi, tačiau kai jau ir jiems nebebuvo įmanoma garantuoti nei savo vaikų gyvybės ir kai Rusija pradėjo ypatingai Alepo ataką ir bombarduoti Alepo miestą, tuo dar labiau pastiprindama pabėgėlių srautą, jie netgi ir patys pradėjo dėl savo vaikų gyvybės ir dėl savęs trauktis iš šalies. Ir vienintelis būdas buvo jūra, vienintelis būdas buvo Europa, vienintelė kryptis buvo Europa, nes Europa, norim to nedorim ir ačiū Dievui, ji yra pati saugiausia, pati ekonomiškai labiausiai išsivyščiusi ir žmonėms patraukliausia vieta pasaulyje. Nebūkime naivus ir ateityje, be jokios abejonės iš daugelio konfliktų žmonės greičiausiai trauks Europą kaip išsigelbėjimo šaltinį ir dėl to aš grįžtu prie pirmosios minties, kurią paminėjau, kad ši krizė visų pirma neturėtų mus skaldyti, ką bando daryti Viktoras Orbanas ar Jaroslavas Kačinskis, o mus vienyti ir ieškoti bendrų europinių sprendimų. Nes viena valstybė, ar tai būtų Vokietija, ar tai būtų Vengrija, ar tai būtų Lietuva, tikrai migracijos problemos neišspręs. Dėl to reikalingi bendri instrumentai, bendri resursai ir bendri įrankiai. Bendra migracijos politika, bendra prieglobsčio politika, bendra sienų apsauga, bendra legalios migracijos strategija. Kokių žmonių mes norime įvairiose ekonomikos sektoriuose tam, kad demografijos krizės ištiktos Europos, na, iš tikrųjų neištiktų didesnį ir gilesnį ekonominę krizę. Tad visi tie dalykai yra rimti. Tai nėra populizmas, tai nėra Twitterio politika. Tai yra rimta politika reikalaujanti labai atsakingų politinių sprendimų. Gerai, jūs, mėly bičiuliai, jūsų rankose būtų buvęs tuo metu mygtukas. Kas iš jūsų būtų spaudęs įsileisti žmonės, bet kuriuo atveju įsileisti juos į Europą? Rankas, rankas pakelt. Kaip gali daryti, nežinodami? Čia pagal... Gerai. Na, tai buvo. Mes žinom, kad Graikijos tarnybos gavo pylos vien už tai, kad jos nepajėgos buvo tikrinti ir tiesiog įsileido visą srautą. Kas iš jūsų būtų spaudęs mygtuką neįsileisti tų žmonių, stabdyti srautą ir tada jau ten giliai aiškintis po valandą su kiekvienu, kas tu toks, iš kur, kada gimėjai, kad ko važiuoja ir taip toliau ir panašiai. Kas būtų spaudęs mygtuką ne? Gerai, na mes diskutuojam, ieškom sprendimų, ieškom atsakymų, kas norit paklausti, kas norit reaguoti ir įsitraukti mūsų diskutai. Čia sakė, kad bėga visi vidurinioji klasė, bet į Lietuvą kažkodėl netiko dėl saugumo atvykti vieną vietą, o kita, tai sakykime, kas būtų, jeigu dabar iš Rusijos ar Baltarusijos pradėtų bėgti žmonės į Lietuvą. Ir neaišku, ten tarkim be ginklų, tai ką tada mes darytumėm, spaustumėm mygtuką kažkokią, ar nu, vat, tiesiog palyginimą. Ministrė, ką darytum? Labai geras klausimas. Tarp kitko vakar lankiausi Švenčionių užkardoje, kaip tik pareigūnai ties Baltarusijos sieną integravo, įdiegė apie 500 kamerų stebėjimo
ir kurie tikrai sustiprina mūsų sienos apsaugą. Ir vat kaip tik tą klausimą kalbėjom. Sakom, dabar vat Lietuva ribotai galbūt norėtų įsitraukti solidarumo priemonės, galbūt Lietuva nelabai norėtų perkelti migrantus. Bet kas atsitiktų, jeigu prie mūsų sienos Baltarusijos plūsteltų per dieną po tūkstantį, po porą tūkstančių ir trejetą tūkstančių asmenų iš Afganistano, Pakistano. Ką mes darytume? Mes vieni nieko nepadarytume. Tais pačiais keliais, krūvinais bėgtume į Europos Sąjungą ir sakytume, prašom, Frontex'as, padėkite, gelbėkite mums, nes mums reikia pajėgų, mums reikia technikos, mums reikia greitų sprendimų, mes Lietuva negalim nieko padaryti. Tai kada mes matome problemą Italijoje, Graikijoje, kur yra tūkstančiai nuo Lietuvos, tai mes galime, aišku, labai šaltai, sakykime, kalbėti ir diskutuoti, kad taip, mūsų prioritetas Lietuvos žmonių saugumas, bet pažiūrėkime plačiau. Gali reikėti tos pagalbos ir mums, Lietuvai, Latvijai, Estijai, nes mes turime išorinę sieną ir tokią, na... Kiek sakėt, 1,5 tūkstančio kilometrų išorinės? Viso Šengenas turi 50 tūkstančių išorinės sienos kilometrų. Ne, jeigu kalbant su jūra, Lietuva turi, beros, jeigu gal Arnoldas patikslintų, apie 10-dalį, tikrai didelę dalį Lietuva saugo Europos sąjungos išorinės sienos. Bet su jūra, su vandenim yra... dideli atstumai, man reikia apie 50, bet nesvarbu, žinoma, tai jūs norėtumėte. Trečią klausimą, tai. Nes aš manau, labai polarizuojantis paties buvo klausimas, įsileisti ar neįsileisti. Aš galiu užduoti trečią klausimą. Kas iš jūsų pritartų, kad įsileisti, bet įsileisti tai taikant visas Šengeno procedūras ir tik tikruosius pabėgėlius, atskiriant juos nuo teroristų? Kas iš jūsų pritartų tam? Na va, polarizaciją nuėmė, Žygimantas. Klausimų yra auditorijai žinoma. Aš palaikysiu. Aš gal neklausimą tokį komentarą, nes dabar kalbam apie nelegalius migrantus arba pabėgėlius, bet nekalbam apie galimus pavojus iš legalios migracijos. Pavyzdžiui, iš tikrųjų tiek Lietuva, tiek Europos Sąjunga susiduria su darbo jėgos trūkumu ir nemaža dalis specialistų, kurie yra tinkami Lietuvos rinkai arba yra poreikis Lietuvos rinkai, Europos rinkai, yra būtent iš rytų šalių. Ir, sakykime, ta pati Baltarusija, Ukraina, ta pati Rusija tikrai parengia gerus specialistus, kurių Lietuvai trūksta arba trūktų ir mes juos tikrai norėtumėm lyg ir pasikviesti čia Lietuvą dirbti. Bet vėlgi iškyla tie saugumo problemos, kada tokiais būdais patenka, na, arba galėtų patekti ne visai sąžiningi žmonės, kurie vėlgi galėtų kelti pavojų. Tai kaip tada su ta vieninga Europos Sąjungos politika, sakykim, kaip vis tik pritraukti trūkstamą darbo jėgą, bet tuo pačiu užtikrinti ir saugumą. Dėkui, kas komentuotų. Aš gal tiesiog apiršiau tą klausimą, nes matot, šita diskusija yra labai gili, mes vėlgi Seime turime dvi nuomonės, vieni, kurie, kaip ir jūs sakot, kad reikia įsivežti darbo jėgą iš rytų, nes iš tikrųjų jos trūksta ir netgi yra didžiulis spaudimas iš verslo sluoksnių, kaip tik sumažinti tikrinimo laiką, nes nepatinka, kad migracijos departamentas nuosekliai tikrina, ar teroristas ar ne, viskogi gali būti, tai yra spaudimas iš verslo ir jam buvo pritarta šitam spaudimui sumažinti tikrinimo laiką. Žmonės turės mažiau laiko patikrinti, bet mes tam nepritarėm kaip Tėvynės sąjunga, sakydami, kad tokiu būdu mes darom ne tik, kad saugumo grėsmės didinam, bet mes nieko nedarom, kad mūsų pačių lietuvaičių susigražinti iš užsienio. Visas milijonas išvažiavęs. Nes matot, kur yra bėda. Laikydami labai mažus atlyginimus čia, apraudami didžiuliais mokesčiai žmonės, mes juos išvarom į užsienį, o kai atsivežam vergų dar už mažesnius atlyginimus dirbančius, mes tos problemos neįsprendžiam. Mes privalom ir jūs, ir mes visi kelti atlyginimus ir sudaryti visas sąlygas žmonėm bent iki 1,000 eurų uždirbti, kad žmonės iš Londono, o su 1,000 eurų kas antras, trečias žmogus tikrai grįžtų, aš ne vieną Londono misiją dariau, ir pabandyti tos žmonės prisitraukti. Šitoj sity vyriausybė nedaro nieko. Taip, replika dar. Taip. Tik trumpa replika, nes darbo jėgos tam tikrose srityse trūksta ne tik Lietuvai. Mes turim šnekėti ne tai, kad tam tikri žmonės turi grįžti iš Londono, kitų valstybių Lietuvą tam, kad čia dirbtų, bet pati Europos Sąjungoje apskritai trūksta tam tikros darbo jėgos. Reiškia, mes turim kalbėti ne apie migrantų susigražinimą į konkrečią šalį, bet mes turim kalbėti apie darbo jėgos ateimą į Europos Sąjungos šalis.
Gerai, vienas iš argumentų, beje, kanclerės Merkel buvo ir demografija. Demografinė Vokietijos krizė, dėl to ir reikėjo šviežio kraujo darbo rinkai su pabėgėliais. Aš galiu su to sutikti, bet jeigu mes neišvysim nacionalinės susigražinimo politikos, kurią airiai turi nuo 90-ųjų metų, o žydai nuo 45-ųjų metų, nieko nebus. Joks Briuselis čia nepadės. Mes turim visus galimybės sukurti savo žmonėm sąlygas Lietuvoje dirbti, užsidirbti, vaikus auginti, o mes to nedarome. Čia mūsų bėda, čia ne Briuselio bėda. Gerai, klausimas be galo svarbus. Ministrė, jūs vyriausybėje sėdėdamas balsuojat už tai, kad liberaliau atvyktų žmonės iš trečiųjų šalių ar prieš tai? Ja, taip, aš sutinku šiuo atveju su pašnekovu. Tikrai įstatymas buvo priimtas ir nuo 17 metų sausio 1 tikrai pasudydo sąlygos lengviau atvažiuoti į Lietuvą iš Ukrainos. Bet tai tokia buvo Seimo narių valia. Čia... Koalicijos, tikrai tokia buvo valia. Procedūros pakankamai griežtos. Yra tokios faktas, kad na, mes sudarėme sąlygas atvykti daugiau seniečiams ir nepalenginom procedūrų, tai dabar yra tokia pusiau krizinė situacija, kada migracijos departamentas nesuspėja tvarkyti su asmenų prašymais. Kaip aš sakiau, tikrai vandens įbėgo į tą indą daug, turime vieną mažą skilutę, pro kurią išbėga, nei skilutės padidinom, nei skilučių padidinom skaičiaus. Tai tikrai reikėjo... Gerai, bet ministrė, mano klausimas buvo, Estija turi procentą, 0,1 procentas nuo bendro populiacijos skaičiaus ir virš šito skaičiaus mes nepriimam į šalį jokių imigrantų iš užsienio. Mes turim turėti tokią kvotą, ar ne? Apie tai galima diskutuoti, taip, aš sutinku, visada yra dvi nuomonės, labai stiprios pozicijos, verslo interesai, kaip aš visiškai sutinku. Kokia jūsų nuomonė, kaip ministro? Aš šiuo atveju turiu savo nuomonę, bet aš vykdau teisės aktų reikalavimus. Aš manau, ministro, tiesiog nėra patogu sakyti, galima aš jūs tiesiog apginsiu jūsų sistemą, ką migracijos departamento ir vidaus reikalų ministerijos žmonės pabrėžė. Jeigu verslas spaudžia, vėl užlaužia rankas įsivežant žmonės iš užsienio, tai bent etatų padidinkit, bent finansavimą padidinkit. Dabar nieko nepadidinkit, net tiem žmonėm verslas juos verčia priimti krūvą žmonių iš rytų, bet jiems net nesuteikia galimybės patikrinti, ar tai yra saugu jos įsivežti. Tai vat vieną dieną, jeigu koks vilkas prokščianai Birštone, tai ministras galės jums priminti savo reikalavimus. Ir tada mes galėsim pažiūrėti jiems spaudėjams į akis ir paklausti, vaikinai, jūs to patenkinti? Taip, negaliu pasakyti, kad nieko ministerija nedaro. Tikrai žinoma poreikį migracijos departamento, tikrai inicijuojame papildomą finansavimą migracijos departamento, norime, kad būtų daugiau priimta asmenų ir žiūrime procedūras, tikrai teikiame teisės aktų pakeitimus, reaguojame tą situaciją, gal ne taip greitai, kaip ta situacija susidarė, bet faktas, kad matome problemą ir ją sprendžiame. Bičiuliai, aš noriu paprašyti tokiam labiau blitz režime dabar, nes aš matau rankų yra ir noro jūsų paklaust, noro kontaktą turėti. Tai Arnoldai, minutė. Na, nes į klausimą reikia atsakyti irgi, klausimą apie Europos Sąjungos politiką. Visiškai pritariu, kad turi būti holistinis ir iš tikrųjų bendras požiūris į legalią darbo migraciją. Į tai, ką siūlė Europos parlamentas jau gal 10 metų, mėlynos kortelės idėja, kaip žalios kortelės idėja Jungtinėse valstijose, kad mes strategiškai į priekį žiūrėdami mąstytume ir planuotume savo ekonomikos poreikius, vidaus rinkos poreikius, o ne tik tai bėgtume paskui įvykius už akių ar bandytume reaguoti į vieną ar kitą pabėgėlių krizę. Mes turime būti strategiškai ir prevenciškai pasiruošę be jokios abejonės. Lietuva kaip valstybė žinoma, kad mūsų didžiulis interesas, kiek įmanoma, pakviesti, sugrįžti, tautiečius grįžti čia. Aš pats 17 metų gyvenu užsienį, daug dirbau su pasaulio lietuviais ir irgi asmeniškai labai esu suinteresuotas, kad kuo daugiau žmonių grįžtų. Tačiau suprasime, kad mes esame globalioj konkurencijoje dėl protų, dėl žmonių, dėl jų darbo. Ir čia valstybė turi būti labai patraukli, inovatoriška ir kūrybinga, kad būtų patraukli ir savo piliečiams, ir kitiems. Visų pirma, negalima to daryti laisvo žmogaus judėjimo sąskaita. Laisvo žmogaus judėjimas, apie ką yra mūsų šiandien diskusija, nes 10 metų švenčiame Šengeno zonos narystę Lietuvoje, yra viena didžiausių pergalių, kurią laimėjo Lietuvos žmonės. Viena didžiausių pergalių tiek Baltijos kelyje, tiek ir kovo 19-oje, tiek ir stojant į Europos Sąjungą, kad mes galime kaip žmonės keliauti, dirbti, mokytis Europoje laisvai ir jaustis laisvais žmonėmis. Tad žinoma, tą laisvę reikia išsaugoti, bet reikia turėti kitų kūrybingų minčių, kaip iš tikrųjų sudaryti sąlygas Lietuvos žmonėms čia jaustis gerai ir jaustis ir kurti gerai ten, kur jie yra. Kaip norėčiau pasidžiaugti, kad Arnoldas tokį pozityvą galų gale
Šengino ištraukė ir pasakė, nes visą laiką mes taip kalbame tarsi apie, kaip, nežinau, nu, nesusipratimą, nuobaudą, o čia tikrai labai daug pozityvų. Ačiū tau, Arnoldai, už tai. Gerai, jūsų klausimas. Aš tik galbūt pastebėsiu, kad čia labai išsiplėtė tą temą, dar paminėjus ir legalią migraciją ir verslo interesus, tai galbūt kiek nesąžiningai našta užkraunama mūsų pašnekom, nes turėtų čia būti socialinės apsaugos ir darbo ministras tai. Ūkio, turbūt galbūt net ir krašto apsauga tie dalykai liečia, tai čia žinoma, kad visų atsakymų negali vienas ministras žinoma. Tai diskusijos tikslas ne vien gauti atsakymus, bet ir iškelti bendruomenį klausimus ir atkreipdėmės į problemas. Taip, pagal galimybę. Jo labiau čia ne du kartų, kad galėtum atsakyti. Taip, ai, tik tiek norėtų. Dėkui, kas dar norėtų paklausti arba paprieštarauti, ar įsijungti su savo pastebėjimais. Kolegos, aš noriu vis tiek salės dar už salę pajudinti, žinoma, drąsiau. Labadiena. Mane domintų situacija kultūroje. Mes šiandien turim nepaprastai daug kultūros, ypatingai muzikos atstovų išvykstančių, o tuo tarpu, na, vat, pažiūrėjau, kad ir mane labai jaudina Klaipėdos valstybinis muzikinis teatras, kuris priima dirigentus iš ne bet kur, o iš Rusijos etatiniais dirigentais. Mes turim savo Lietuvos muzikos ir teatro akademijos auklėtinių. Va štai kaip su laisvė dabar, nes tada, kai iškeli šitą klausimą konkrečiai vadovui arba bendra tendencija ar nacionaliniam operos teatre, ar mes su dramos teatrai sunkiau kalbos barjeras, bet muzikoje ta grėsmė labai labai rimta. Kaip jums atrodo? Dėkui. Galiu labai paprastai atsakyti, čia tikrai nereikia būti kitų sričių ministru. Labai paprastas atsakymas, taip kaip ir mūsų gydytojai. Štai jie yra konkurencingi, Europos Sąjungos, kitos valstybės moka kur kas didesnius atlyginimus, moka kalbas žmonės lietuviai ir išvažiuoja ir gauna europinį atlyginimą. Šiuo atveju, kai jūs paminėjote iš Rusijos, jiem Lietuvoje mokamas atlyginimas yra tenkintinas ir jie atvažiuoja. Ir čia dėl to ir atvažiuoja pas mus ir ukrainiečiai, ir atvažiuoja Baltarusiai dirbti, kiek turime vairuotojų, kurie dirba Lietuvoje. Ne, tai matot, ar gal tada, gal ten geresnis specialistas, aš negaliu komentuoti, gal jisai geriau diriguoja, gal jisai geriau kažką daro, nei Lietuvos specialistas, kaip čia... Nu, čia aš sunku komentuoti. Konkretaus atveju čia žinot, labai sunku pasakyti. Aš gal papildysiu ministrą, šiek tiek pakreipdamas į kitą temą. Aš labai daug sutikau kultūros žmonių užsienį. Los Andželo operoje, kur tik nori, dirigentai. Dauguma jų praradė lietuviškus pasus. Tai, na, nereikia kalbėti, kad čia laisva rinka. Mes patys dešimtis tūkstančių, šimtus tūkstančių žmonių pastatome už mūsų įstatymų ribos, atimdami jiems pasus. Ir čia tikrai mes esam su ministru vienoje pusėje, bandydami pakeisti tą įstatymų bazę, pilietybės įstatymą ir leisti išlaikyti, na, maždaug 300 tūkstančių žmonių pilietybę Britanijoje ir maždaug tokiam skaičiui Čikagoje ir visose šitose minėtose miestuose. Ir va, šis ruduo bus lemtingas. Šį rudenį gausime verdiktą iš Konstitucinio teismo ir mes balsuosim Seime. Ir aš labai tikiuosi, kad šalia visų šitų gražių kalbų apie nuostabius pabėgėlius, mes priimsim vieną paprastą įstatymą. Mes šiek tiek atversime duris savo pačių kartai. Nes dabar mūsų seneliai, dipukai turi pasus, mūsų vaikai turi pasus, o mes save labiausiai prisidėjusius prie šito šalies transformacijos, reformų, labiausiai nukentėjusius, patys save nubaudusius, mes dar save baudžiame ir dar nesistebėkime, kad mūsų vietas užims kompozitorių iš Kazachstano. Dėkui. Kągi, jeigu klausimų nėra, mes judėsim link apibendrinimo ir visiškai sukant link pabaigos. Gal jūsų tiesiog ir paklausiu, va, daugiau pliusų mato Čengene ar daugiau rizikų, daugiau minusų? Kas mato daugiau pliusų? Tai, kad keliaujam laisvai, jokios kontrolės. A, čia, žodžiu, ne dvi rankos. Kas iš jūsų mato daugiau rizikų, daugiau pavojų, daugiau neigiamų, daugiau minusų apibendrinant? Tai, kad mes turim tokias atviras erdves, atviras sienas. Drąsiau, mačiau. Jų daugėja rizikų. Aurimai, galėtų vieną tokį... Daugėja, bet norisi sienų labai. Paprasta labai, kad tikrai tarnybos visos dirba. Tikrai turime
policiją, turime valstybės sienos apsaugą, turime valstybės saugumo departamento, kurie dirba. Tikrai turime informaciją ir informacija parašyta, kad Lietuvoje terorizmo lygis yra žemas, saugumo lygis yra aukštas, tų grėsmių nėra. Ir, na, aišku, galbūt mūsų šalis nėra tokia patraukli kai kuriems imigrantams, na, mes nesame turtinga šalis, bet vis tiek svarbiausia, reikia žinoti, kad mes turime jausti saugus, grėsmių tokių nėra ir mūsų tarnybos tikrai atsakingai stebi, aš kiekvieną dieną gaunu tam tikras pažymas, kuriuose parašyta lygiai, aptartos situacijos, diskusijos įvairios, stebėsenos ir, na, aš asmeniškai jaučiuosi tikrai saugus. Ypatingai dėl terorizmo grėsmių, dėl kitų dalykų, tai tikrai jaučiuosi saugus ir nemanau, kad bent teorinė galimybė gali būti, kad čia kažkas, tai kaip gerbiamas Seimo narys sakė, galėtų susprogti. Čia. Kolegos, aš klausimu tada pabaigčiau vis dėlto apibendrinant Šengeno ateitis. Aš suprantu, kad dalykas yra svarbus, bet gana trapus. Jeigu kažkas, matėm, srautas, ar Erdoganas atsuka kranelį pabėgėlių, ar teroro aktas, ar dar kažkas, labai greit šalis aktyvuoja tą mechanizmą sienų kontrolės ir vėl tada ten fūro stovi, verslininkai piktinasi, žmonės piktinasi ir taip toliau. Kaip jūs, Arnoldai, manot Šengeno perspektyvas? Ar vis dėlto tai yra toks trapus ar labiau tvarus projektas? Šengeno ateitis priklausys nuo Europos Sąjungos ateities. Viskas šiandien yra susiję. Ir ypač kai šiandien diskutuojame apie Europos Sąjungos ateitį ir brėžiame jos perspektyvas, labai priklausys nuo pačių valstybių norių apsisprendimo. Verta priminti, kad ne Europos Sąjunga sukūrė valstybės narės, o valstybės narės sukūrė Europos Sąjungą. Ir būtent šiandien šiuo metu, 60 metų po Romos sutarties, jos iš naujo atnaujina pasitikėjimo mandatą, kontraktą Europos Sąjungoje, ar ne? Tad Šengenas ir euras ir visos svarbiausios politikos priklauso nuo mūsų pačių vizijos, kokios Europos mes norime. Aš esu optimistiškas, kad tikrai ir vat, balsavimas čia parodė, kad ne tik Lietuvoje, bet daugelį Europos Sąjungos valstybių narių žmonės vertina laisvę judėti, vertina laisvę dirbti, vertina laisvę mokytis, vertina laisvę mąstyti laisvai ir kritikuoti ir kalbėti. Tai yra pagrindiniai dalykai. Manyčiau, kad Europa bendrai geriausiai apibūdina žodis laisvė. Tai yra laisvės, ne tik teisės ir pareigos ir taisyklės. Visų pirma, tai yra individualios piliečių laisvės, kurių daug kas pasaulyje, pripažinkime, neturi. Ir tai iš tikrųjų labai svarbu, nepaisant visų grėsmių, kurios yra aplinkui, išsaugoti tas teisės ir laisvės. Prisiminkime, kad ne Šengenas ir ne laisvės žmonių judėjimas sukūrė problemas. Ne Šengenas sukūrė konfliktą Sirijoje, ne Šengenas pagimdė Vladimirą Putiną, ne Šengenas ar ne sukūrė kitas problemas, kurios mus persekioja šiame pasaulyje. Grėsmių daugėja, pasaulis tampa nestabilus ir sunkiai nuspėjamas, tačiau Europa, ir kaip ministras sakė, lieka saugiausia vieta pasaulyje. 83% visų teroro aktų vyksta ne Europoje. Ir 97% aukų nuo teroro aktų yra ne Europoje. Tai yra paskutiniai statistikos duomenys išėjo tik prieš gerą mėnesį. Ir tai parodo, kad kartais mūsų žiniasklaida ir mes patys per daug savyje iškeliam baimę ir frustraciją ir pereguojam. Užmirštami pagrindinius dalykus ir pagrindinės laisvės, kurias vis dėlto verta tausoti, kurias mes iškovojame, kurios mums yra labai svarbios. Dabar aš labai trumpai dar, Arnoldai, dėl perspektyvos ir 20 metų į priekį. Įsivaizduojat, kaip atrodys Europa su mūriniam sienom nuo barzdotų juodų vyrukų ar su Šengenu ir Arabų ir rytų Europos? 20 metų, turite tai, jau po dviejų Žygimanto Pavilionio prezentavimo kadencijų. Tai, kaip atrodys? Na, sunku pasakyti, labai sunku prognozuoti taip toli į ateitį. Kaip jūs įsivaizduojat? Bet šiandien, manau, vyksta paskutinė turbūt tokia, na, revanšinė kova prieš demokratiją ir prieš laisvą priekybą, laisvą žmonių judėjimą ar globalizaciją bendrai to žodžio prasme, kuri be jokios abejonės ir suteikia pasaulį ne tik tai teigiamų, bet ir daug neigiamų aspektų. Ir šiandieniniai procesai, tiek Brexitas, tiek ir Jungtinių Amerikos valstybių prezidento rinkimai ir kiti procesai rodo visų pirma bandymą grįžti į pasaulį, kurio nebėra, kuris galbūt egzistavo prieš 20-30-40 metų į tą idilišką įsivaizduojamą pasaulį, kur nėra kitokių
kitaip mąstančių, kitaip atrodančių, kitos rasės, kitos tautybės, kitaip atrodančių žmonių. To nebebus niekada. Pasaulis yra globalus, jis yra susijęs tarpusavyje ir mums be galo svarbu, išsaugant savo tapatybę, stiprinant savo valstybės, na, vis dėlto neprarasti ryšio su kitomis valstybėmis ir padaryti ir laisvą prekybą, ir laisvą žmonių judėjimą efektyvesnį, geriau kontroliuojamą ir mums patiems tarnaujantį. Tad aš tikiuosi, kad dabartinės audros ar uraganai, jie galiausiai bus įveikti racionalaus proto ir atsakomybės jausmo. Dėkui. Taip, ministrė, ir tada žygime. Labai Arnoldas puikiai pasakė, aš dar norėčiau kelti tai minčių, kad 15 metų, 16 metų įvykiai Europos Sąjungoje dėl nelegalios migracijos Europos Sąjunga labai sustiprino. Ir dabar yra priimti tokie sprendimai, jau ir jie, kai kurie jau pradėjo įgyvendinti, neleis tokiai situacijai pasikartoti. Ir tikrai Europos Sąjunga ir Šengeno erdvė yra stipriai sustiprėjusi, lyginant 14 metus. Ir aš manau, kad ateitis yra visiškai, pritarčiau Arnoldui, puiki. Aišku, turime namų darbus, turime daryti, turime stebėti, bet aš tik tai matau pozityvą. Dėkui. Aš dėl Šengeno, mes, man atrodo, visi čia apsikabinę sutinkam. Bet dėl pabėgėlių, aš noriu pasakyti vieną dalyką. Aš padariau labai daug savo gyvenime, kad Lietuva įstotų į Europos Sąjungą. Nuo pradžios iki pabaigos. Ir man nepriimtina, kad jau tais klausimais mes teisėmės vien su kitu. Na, aš su žmona irgi kartais nesutariu. Bet jeigu aš ją į teismą paduočiau, aš žinau, kuo tai baigtųsi. Man Europos Sąjunga yra šeima. Ir aš norėčiau, kad tais klausimais mes mažiau užlaužinėtume viens kitam rankas ir į teismus paduotume. Ir sugebėtume vis dėlto, net jeigu nepatinka tie vengrai ar lenkai, sugebėtume suprasti, kad tai yra kaimynai. Ir sugebėtume suprasti, kad jeigu mes nusifotografavom vieną kartą su Kačinskiu ir kitą dieną jau stosime į bylą prieš jį, tai tikrai nieko nelaimėsime iš tam regione. Turime tą suprasti. Ir antras dalykas, turėtume išmokti iškelt galvą ir nenulenkto stuburo ir savo klausimus stumti į priekį. Nes dabar, ką mes darome, mes tampam kitų darbotvarkių aukomis, nes neturim savo darbotvarkės. Ukraina yra mūsų darbotvarkė šiandien. Ten yra 2 milijonai pabėgėlių, lygiai taip pat vidinių pabėgėlių. Per kapitą pabėgėlių viduj yra žiauriai daug. Ten yra 10 000 žmonių. Tai jeigu mes šiandien šitos, nei vienos palapinės nėra, kur diskutuojam apie Ukrainos narystės perspektyvą, kažkas blogai yra Lietuvoje. Taigi diskutavom ir čia kažkiek tai jūs tą temą palietė. Dabar fragmentacija Europos šalių, vat kaip diplomatas jaučia, vis dėlto juda reikalai į tokią platesnę, solidaresnę Europą, ar bus čia nacionalizmų salelių, izoliacijų? Net jeigu man čia buvo klijuojamos visokios radikalų etiketės, aš myliu Europą ir mylėsiu, aš esu vienas iš didžiausių ir optimistų, bet toj Europoj turime žaisti pagal taisyklės. Nėra antra rūšių narių, rankos neturi būti užlaužimos. Visų nuomonės turi būti gerbiamos. Ne tik pabėgėlių, bet ir vengrų, ir lenkų, ir lietuvių. Tai mes už tokią Europą kovojam ir už tokią kovos. Kągi, dėkui Žygimantui Pavilioniui, Seimo nariui, Eimučiui Misiūnui, vidaus reikalų ministrui ir Arnoldui Pranckevičiui, Europos komisijos atstovybės Vilniaus biuro vadovui. Ačiū Jums, ačiū auditorijai už puikius klausimus. Dėkui už gyvą diskusiją ir iki kitų susitikimų. Dėkui.